Sveiki, mėly mano kanalo žiūrovai. Dabar esam prie Marijampolės pradžios, nuo Vilkaviškio pusės. Šiandien tokia liūdna tema filmukas bus. Norisi, kad geriau girdėtųsi nuo mašinų triukšmo. Perėsim į kitą pusę, čia vis tiek bus truputį bus geriau girdėti. Taigi, mėlyje, šį rytų Liepos pirmą dieną. Tai prieš 32 metus šioje vietoje, šiuose apylinkėse, štai prieisiu neužilgo, bepasakodamas tą vietą, menančią kraupius įvykius. Tai 1992 metais, Liepos pirmą dieną, kažkur apie trečią nakties, kaip sakyti, jau paryčiais, įvykiu kraupiu, tuo metu kraupiausia, žiauriausia avarija Marijampolės rajone, nusinešusi netgi 8 žmonių gyvybės ir apie 30 buvo sužeista, tiksliau kažkur 28. Štai va tokia einam Liepų alėja. Taigi tuo metu iš Rygos polsiavės vyko vairuotojas neblaivus Romas Klimas. Tuo metu jam buvo 28 metai. Jis vairavo VAS 2101, vadinami Žiguliai. Ir dideliu greičiu rėžėsi į 60 žmonių koloną. Tai buvo kariškiai. Tuo metu saugoja kalinius Marijampolės pataisos įstaigoje. Oficialiai kalbama, kad kariai dalyvavo spec taktikos pratybose, bet daugelio liudininkų teigimu daugelis kariškių buvo neblaivus ir karininkai, kaip sakyti, tiesiog juos nutarė nubausti, išvarė tą naktį, kaip sakyti, bėgti kroso, prasiblaivyti. Tokia būdinama buvo dėdavšina tuo metu, dar išlikusi nuo sovietmečių. Kaltininkas Romas Klimas buvo nubaustas 13 metų kalėti, bet atviroje kolonijoje, tačiau išėjo į laisvę daug anksčiau, likus 5 metams netgi. Ir vis išėjo 2000 metais į laisvę. Daugelis žuvusių artimųjų buvo labai nepatenkyti, bet nieko nepakeisi. Tai kaip sakau, buvo labai kraupiausia tuo metu avarija, nusinešusi tiek daug aukų. Tai buvo 19-20 metų jaunuoliai. Tą naktį atvykę į įvykių vietą gelbėtojai, medikai, tiesiog pasijuto kaip mūšio lauke. Tiesiog ant asfalto tysojo daug sužeistų vyrų, kariškių. Tiesiog gulėjo kariškiai kraujo klane.
netoliese aplandytas žiguliukas stovėjo. Tuo metu gelbėjo labai daug. Buvo gydytojų iškviestų apie 3:30 ryto. Tai maždaug štai va ši vieta atmintina, gerbiamieji. Liūdna vieta, liūdnas įvykis menanti vieta. Ir kaip sakau, tuo metu atvykė 6 traumatologai, 5 chirurgai, 3 anestezologai, 12 medicinos seserų. Trūkstamų medikų net buvo atsivežama iš Kauno, iš Vilniaus. 2 karius tai pirmiausiai pasiglemžė ši žiauri mašina, žiguliai. Jie buvo tiesiog įtraukti pro priekinį langą ir staigiai išmesti smūgio jėgos pro užpakalinį langą. Dar 3 kareiviai patyrė traumas irgi žuvo vietoje. O taip pat 3 neatlaikė traumų, žuvo, mirė ligoninėje. Ta siaubo mašina, žiguliai tiesiog traiškė tuos kariškius bėgančius. Tiesiog lipo ant bėgančių kariškių ta siaubo mašina. Galima įsivaizduoti, kas ten dėjosi, koks sąmyšis. Liudininkų, kariškių išlikusių gyvų pasakojimais. Tiesiog kariškiai lakstė į kairę, į dešinę nuo to smūgio, kaip futbolo kamuolys parduomas. O vieną kariškį žuvusį kūną rado tiesiog prikepusį netgi po automobiliu. Tai irgi nuo didžiulio smūgio tai buvo siaubas. Neblaivus vairuotojas, ką gali padaryti, kokį baisų nusikaltimą tiesiog. Kariškiai norėjo padaryti savo teismą. Kaip sakyti, tas atsipeikėjęs kažkiek vairuotojas pamatė, ką pridirbo, ir norėjo iš įvykio vietos pasprukti. Bet kariškė jį pagavo ir norėjo padaryti savo teismą, bet kuopininkas juos sustabdė nuo tokio žingsnio. Tai va, mėlyje, kokia kraupė varė, kokia buvo. Štai yra paminkliukas. Šioje vietoje 92 metais Liepos čia parašyta 6, bet tai buvo pirma diena. Kariai Eugenijus Žideckis, Valdas Kairaitis, Darius Petronis, Žilvinas Šepetauskas, Romualdas Lavinskas, Rimas Kiupelis, Rimvydas Černiauskas, Linas Gumbinas. Tai visiems jiem amžinai atilsį. Nors ši ne kapelė, ši yra tik atmintina vieta, bet va malonu, kad sutvarkė žmonės, uždegė žvakučių. Aš ir planavau atsivežti žvakelį, įsidėjau į krepšelį, bet įsikvietus taksi pamiršau, išlėkiau. Teks ateiti dar kartą pagerbti šią vietą, uždegti žvakelę. Taip pat teismas po šio įvykio lygtinę bausmę nuteisė ir tuometinį 3 kuopos vadą kapitoną Rimą Jurgutį, nes nustatė, kad karių nakties žygių nebuvo tinkamai pasiruošta. O tas kaltininkas Romas jautė buvusių žuvusių
artimųjų tiesiog kaip prakeiksmą. Ir 1998 metais, vairuodamas automobilį, žuvo jo brolis. Tai va taip, toks kaip pirštas likimo. Tai šios kraupios avarijos vietoj buvo pastatytas šis paminklas. Ir šią vietą daugiau kaip 10 metų prižiūrėjo vieno iš žuvusiųjų Eža Žideckio motina Marija Žideckienė. Ši vieta buvo maždaug 10 metų pastovė taip tvarkoma, prižiūrima, kaip minėjo motinos Marijos Žideckio, bet vėliau palaipsniui vis apleista ta vieta. Ir daugiausia iki šių metų tai skendėjo tiesiog žolėse. Dar būdavo kas 5 metai vykdomas pagerbimas su aukštais pareigūnais. Šios vietos pagerbimas. Bet vėliau irgi viskas pasikeitė. Paskutinis paminėjimas buvo 10 metų tragedijos metinėms paminėti 2002 metais. Buvo žadėta tuo met, kad susitiks vėl už 5 metų, bet taip organizatorių ir neatsirado. Ir taip iki šių metų, va, 2024 metų, taip ir buvo neprižiūrimas, apleista šitą atmintiną vietą. Tai tik tai dėka tokio pilietiško aktyvaus visuomeninko Vytauto Gaulė dėka ši vieta. Štai va, pakankamai gražiai sutvarkyta, dažyta tvorelį, nuplautas paminklas, pasodyti krūmelį, štai iš tokių, kaip sakant, nereikia daug lėšų, minimalių lėšų. Ir taip sutvarkyta ši vieta atmintina. Jis tiesiog, tas žmogus aktyvus, tiesiog įsireiškė, kad jeigu tai bus apleista karių žuvimo vieta, tai labai prasta yra motyvacijų esantiems ir buvusiems Lietuvos kariams. Lyg tai žuvusių karių atminimas nieko nereiškia. Tai labai liūdna buvo iki šiol, bet dabar šio žmogaus dėka. Tikiuosi, kad ši atmintina vieta bus pastoviai prižiūrima. O kaltininkas šios avarijos, kaip sakyti, manau, kad sąžiniai grauši visą likusį gyvenimą. Tad nesėskime už vairo, būdami neblaivus, nes atnešite daug nelaimių žmonėms ir daug mirčių, nelaimių ir skausmo. Tai štai tokia liūdna vieta. Jie reikia paminėti pastovį ir pagerbti. Iki mylėjai.